Visi sveiki, sugrįžę į mano kanalą Teenagers Beauty. Ir taip iš mano aprangos matote, taip pat manau iš pavadinimo žinote, kad šiandien aš noriu pakalbėti apie pavasarį ir būtent drabužių derinius pavasariui. Taip pat kaip jūs galėtumėt tą patį, pavyzdžiui, švarkelį suderinti įvairiais būdais. Tai iškart tiesiog noriu pasakyti, kad iškart šiuos derinius galite naudoti ir manau tiek rudenio pradžioj, pavyzdžiui, rugsėjį. Ar ir tą pačią vasarą tikrai galite, manau, nešioti ir derinti. Taip pat aš daugumą derinių tiesiog labai panašiai kartojasi, bet, kaip sakant, kasdienybėje taip ir būna, dažniausiai mes stengiamės naudoti tuos pačius daiktus ir būti praktiški, ne vien, kad tai atrodytų gražiai. Ir aišku, man taip pat tai yra labai svarbu mano kasdienybėje, mano spintoje. Aš stengiuosi, kad kiekvienas drabužis turėtų savo vietą ir būtent kai perku kažkokius drabužius, aš noriu būti įsitikinus, kad aš juos tikrai naudosiu. Tai čia toks galbūt ir patarimas jums būtų, jeigu, pavyzdžiui, iš tikrųjų pas jus labai daug drabužių ir vėlgi tas mirtinas klausimas, kurį kiekviena užduoda, tai manau, karts nuo karto yra tikrai, manau, buvę gyvenime, kad neturiu kur rengtis. Tai manau, reiktų pradėti nuo to pasižiūrėti, kokie yra, ar pavyzdžiui, pas jus vien margi drabužiai, kurie netinka, nedera, ar pas jus vienspalviai, kurie irgi per daug nuobodžiai tuomet atrodo. Tai, pavyzdžiui, pavasarį aš labai džiaugiuosi, kad vis dėlto įsigijau štai šitą švarkelį striukę. Ir ką, keliaukime prie derinių. Taigi, pirmasis derinys yra štai toks, kaip ir klasikinis pavasaris. Aš taip pavadinčiau šitą derinį dėl to, nes aš suderinau tokį klasikinį įvaizdį, bet taip pat įmiksavau tokių kaip ir prieskonių. Tai yra spalvoti džinsai ir būtent štai šie tokie pastelinių geltoni. Iš tikrųjų, kai tik tai artėjo pavasaris, kovo mėnuo, aš iškart žinojau, kad aš labai noriu turėti geltonus tokius pastelinius džinsus ir aš labai džiaugiuosi, kad aš juos radau Plan Beer. Ir man šitas derinys be galo patinka, nes jis minimalistinis, jis paprastas, jis klasikinis, bet jis turi tokios charizmos ir tokio išskirtinumo, kuris padaro įvaizdį kitokiu. Na, antrasis derinys truputėlį man primena kažką tokio princesiško, tikriausiai dėl šios ružavos maikės. Aišku, priderinau prie savo švarkelio iš Stradivarijaus ir žinoma, Pull&Bear kelnių geltonų pastelinių. Ir iš tikrųjų labai geras būdas, kaip sužaisti, kaip padaryti įdomesnį drabužių derinį, tai yra tiesiog kažkokie spalvoti džinsai, spalvotos kelnės, tai kas nebūtų įprastos spalvos paprastos. Trečiasis derinys yra ir pavasariškas, ir kartu vasariškas. Jisai yra, manau, neutralus. Žinoma, dabar, kai dar yra vėsoka, tikrai tokio derinio nenešiočiau, bet vėliau, kai aš atšils truputį, aš manau, kad tai bus tobulas tiesiog derinys, nes yra švarkelis, kuris, jeigu, pavyzdžiui, tau pasidarytų šalta, sušildytų tave ir taip pat jis pakankamai vėsus. Tai suderinau tą pačią maikę princesišką švarkelį. Šis švarkelis, pamatysite video, tiesiog aš jį tiek dažnai naudoju. Jis yra mano tikriausiai mėgstamiausias drabužis būtent pavasario laikotarpiu, manau, ir vasaros taip pat bus. Na, o štai šis derinys truputėlį vėsesniam orui. Iš tikrųjų, šią savaitę buvau užsidėjus šitą derinuką ir jaučiausi puikiai. Tai priderinau būtent švarkelį, Pull&Bear džinsus ir dar taip pat nusprendžiau priderinti golfiuką tokį, kad būtų žinoma šilčiau. Ir manau, atrodo puikiai, yra toks gan linksmas, šiltas ir tiesiog labai patogus, labai geras, tiesiog elegantiškas įvaizdis. Na ir penktasis derinys yra labai paprastas, ružavas levandinis. Ir manau, tiesiog su to zuikučio maikė tiesiog atrodo labai labai mielai ir nu tikras pavasaris. Tai didelis ačiū, kad žiūrėjai šitą video iki galo, tikiuosi, jis tau patiko. Jei patiko, būtinai paspausk like, taip pat prenumeruok mano kanalą bei paspausk varpelį, kad nepraleistum kitų mano video ir būtum pirmasis, kuris gautų žinutę, kai tik aš įkeliu savo naujausią video. Na ir komentuok, kokių video pavasarinių norėtum pamatyti ateityje. Taip pat galbūt, kurie deriniai yra tavo mėgstamiausi. Na ir susimatysime kituose pavasariniuose video. Čiau!